Nu, pakol gyveno su vyru, labai mes draugavom. Draugavom ir tikrai, nu, kaip kaimynai. Būdavo, ko reikia, ateina jie pas mus, be daugiau, kad jisai. Tie vaikai ir aprengti, ir viską, ir taip tvarkingai, nei jie bastydavosi gatvėm, čia kieme būdavo, arba jeigu išvažiuoja su dviratukais, nu, labai tvarkingai. Nežinau, pirma nuomonė, manau, buvo, kad vaikai negyvė. Nes kai pamatėm, išnešė vieną, nesimato į palą susuktas tikojos, tabaluoja nuogos, tikrai atrodė, kad negyvė. Nu, paskui mergaitė nešė, tai veidukas matėsi galvytį. Ir atvažiavo iš karto dvi greitosios su švyturėliais, paskui atvažiavo ir trečia. O kas iškvietė, neaišku? Tėvas buvo. Tėvas pasitiko, tėvas ir dar kažkoks tai vyras. Mašino negyva, rado dujom. Nusižudė? Taip. Taip garaže. Oi, čia anksčiau tai irgi buvo problemos. Čia gyveno tokie, tėvai buvo labai tvarkingi, kai tėvai numirė. Tai vienas nebyliukas buvo. Ir tas rado negyvą nebyliuką ir paskui, o kitas ten alkoholiu apsinuodino. Nu, ne alkoholiu, kažkokiu tai irgi mirė. Tam name? Taip, tam name. Tai iš viso kiek čia mirčių yra buvę? Oi, ir paskui dar čia vieni atsikėlė po to. Tai labai jau su tais, tai tikrai labai bendravom, jauni žmonės, bet nuostabus tikrai, nuostabus. Ir mergaitė jų įkrito ten kažkur, tai yra kažkoks tai šulinys, įkrito ir tą mergaitę vos išgelbėjo.